Sveiki, su jumis yra Svajonių Taro. Žiūrėsime, kokias emocijas, jausmai šiuo metu pas jūs, ką jūs patirėte, ko norėtumėte galbūt pašalinti arba atsikratyti, bet tai yra jūsų emocijos, jūsų jausmai, kas dabar vyksta šiuo metu jūsų gyvenime. Tai jeigu jaučiate, kad šitas video yra skirtas jums, tiesiog tai tęskite, pasirinkite pagal nuojautą vieną iš šitų trijų variantų, pasižiūrėkite, atsitiktinumų nebūna. Ir žiūrėkime, kasgi jūsų laukia ir kokias emocijos visgi pas jūs atsiranda. Galbūt tai ne 100% jums skirta, o galbūt 100%, kai kam būna dalelėmis, bet nuojauta vis tiek pasako, kurioj vietoj jūs esate. Tai pirma korta yra šaltinis, antra korta yra lėtėjimas, trečia yra taip, o ketvirta palaikymas, tokios kortos, ne? Tai iš tikrųjų šaltinis parodo, kad dabar turėtume tam tikrus norus, tam tikras svajonės pildyti. Galbūt esate per daug sulėtėję, galbūt nenorite nieko daryti, niekur eiti ir apskritai viskas atrodo labai taip niūriai, laukia šalta, nenori eiti, o svajonių daug, norų daug. Čia pasakysiu, kartais rodo, kad arba jūs labai skubate gyvenime, tai yra kada per daug judate ir per daug skubate ir per daug visko įvyksta šiuo metu, vienu metu, dėl tam tikrų svajonių labai stengiatės, kitų atžvilgių tai gali rodyti sulėtėkite arba pagreitėkite, ne? Nes tai yra priklauso nuo situacijos, kokioje dabar situacijai. Sakykite taip. Žinot, pasakysiu, galbūt per dažnai sakote, nenoriu, užsijėmusi, nenoriu niekur eiti, nenoriu nieko daryti. Tai yra iš esmės ženklas, kad reikia pradėti sakyti daugiau savo taip, aš eisiu, taip aš darysiu, nes galbūt užsisadėjote tam tikroje vietoje ir jau neatliekat savo, kaip sakykime, misijos arba nebenorit nieko daryti ir nieko eiti. O palaikymas, aš visada sulaukiu palaikymo, kai man jo labiausiai reikia. Tai tas palaikymas ateina iš aplinkinių žmonių, arba tai yra palaikymas, kada reikia truputėlį plačiau žiūrėti gyvenimą. Ne? Tai palaikymas, kad niekada jūs nesate vieni, visą laiką yra žmonės, kurie jūs palaiko, kurie jums padeda. Apskritai palaikymo galbūt sulaukite iš mylimo žmogaus. Tiesiog reikia būti atviriems ir leisti kitiem palaikyti jūs, padėti jums, ne? Tai galbūt esate per daug kažkur užsisklendę viduje arba esate per daug ramūs, tylūs žmonės ir tas užsisklendimas jaučiasi ir tada neatliekat savo šaltinio, tai yra neįgyvendinat savo noro, nenuveikėt nieko gero, o užsiblokuojat ir nepamatot gyvenimo tikslo, reiškia, prarandat savo tam tikras galias, savo tai, ką galite patirti, tai, ką galite pajusti, išgyventi. Tai emocijos toks susidarimas yra, užsisklendimas, sulėtėjimas gyvenimo, nenorėjimas kažko daryti, neįveikimas. Ne? Antras variantas, mes esame pasaulis, pirma, antra vidinis vadovas, trečia apsauga ir ketvirta kūrėjas. Ne, tai pradėkime nuo galvų, tai pasakysiu, mes esame pasaulis, tai kad jūs esate tikrai ne vienas žmogus, turėtumėte keliauti, judėti, bendrauti, jūs esate palaikomas, labai daug ką nuveikite, daug ką padarote ir tai labai kiti žmonės vertina. Vidinis vadovas tai yra, kada turite vadovauti savo nuojautą, intuiciją. Taip pat gal užsiminėjate kokią meninę veiklą, galbūt per tai išreiškite savo emocijas. Vidinis vadovas jūsų neapgauna, tai kur jūs einat, ką jūs darot, žmonės jūs palaiko. Ir iš tikrųjų apsauga. Susigrąžinti savo jėgą, nutraukite energinius ryšius, sielos susigrąžinimas. Yra galbūt tam tikri žmonės, kurie bando jums kenkti. Labai daug negatyvo prisirinkote žmonių. Nors, sakau, gali būti, kad su pasaulyje tai yra daug žmonių, galbūt kenkia, bando negatyviai prie jūsų prieiti, galbūt prisikopia negatyvo. Vidinis vadovas jums taip ir pasako. Tai reiškia, jūs turite bendrauti su savoju aš, su savo angelais, su savo vedliais, su savo kūrėju, kuris jums padeda. Tai va šitie apsauga, tai yra, kad yra tam tikri dalykai, kas jūs saugo, tiesiog reikia paprašyti. Apsaugos korta, tai ir kad galbūt esate praradęs jėgas ir jas dabar laikas atgauti,
O kūrėjas, tai vat vėlgi kūrėjo korta, tai kaip dievo, bet aš jį vadinu kūrėju, mes daugumą būrėjų vadinam jį kūrėju. Aš pasitikiu ir atiduodu visą savo pasaulį į kūrėjo rankas. Tai kaip į angelų sargų rankas, kaip ir, galima sakyti, į mūsų gerą energiją, sakykime, yra daug visokių būtybių, kaip angelai sargai, vidinis aš, kūrėjas, yra vedliai, yra saugotojai, sergėtojai mūsų. Į juos visus pasikreipkime. Yra žmonės, kurie išėjo iš to gyvenimo ir galbūt yra kažkoks negatyvas, galbūt labai daug žmonių kenkia arba bando kažkaip prie jūsų energetikos prieiti ir negatyvius akmenukus mėtai jūsų sielą, jūsų gyvenimą. Tai čia laikas atsistoti ant ko ir tai pamatyti. Jeigu jaučiate energetinį išsekimą, tai žinokit, tai yra kažkieno daroma ir sakykime, tai prašoma, kad jau angelai ir visi aukštesnėje jau kviečia, kad jūs atkreiptumėte tai dėmesį ir galbūt net jų paprašytumėte. Jeigu nežinot, kaip tai paprašyti, tiesiog užsimerkite, giliai viduje pakvieskite savo apsaugininkus, savo angelus sargus, savo vedlius, savo giminės apsaugą turinčius, kurie veda mus, sakykime, ir taip toliau. Pasikreipkite juos viduje, kreipkitės į tai, ką norite, ar į kūrėją, ir į angelus, ir prašykite jų pagalbos, arba kad apsaugotų jūsų energetiką, kad apsaugotų jūsų giminę, apsaugotų jūsų vaikų šeimą nuo negatyvo, kad apsaugotų ir padėtų nelaimingose atsitikimuose, padėtų gyvenime, išspręstų tam tikras problemas, kurios dabar yra. Tiesiog prašykite, einat į parduotuvę, prašykit. Tai čia toks, sakykime, labiau įspėjamoji žinutė, kad šiuo metu jums reikalinga kažkokiu būdu apsauga, energetinis tam tikras laukas, susikūrimas aplink save, bet teigiamos, ne negatyvios, ne, tai vat. Ir trečias variantas yra kvailio korta, vidinis balsas, jūs jau tai darote kortą, ir pasitikėjimas. Tokios kortos. Trečiam variantui. Tai kvailys trokšta nuotykių, trokšta gyvenimo iššūkių, naujovių, tai gali rodyti naują darbą, naują gyvenamą vietą, tai gali rodyti naujus santykius, apskritai nežinomybę, taip pat tai gali rodyti kažkokią kelionę, nuotykius, galite sugalvoti kažkokį ekstremalų gyvenimo iššūkį, kur dar niekada nebuvo. Kai kas galbūt pataps tėvais ir tai irgi kaip naujas iššūkis, jeigu tai pirmas vaikas, tai kvailys tai yra nežinomybė, kaip toliau elgtis. Tai yra toks gyvenimo etapas, kada tenka patirti kažką naujo, išgyventi. Kartais tai atrodo labai baugu, bet tai yra reikalinga mums visiems, kad išmoktume kažko naujo pasiekti. Taip pat tai gali rodyti naują gyvenimo etapą. Tiesiog viską pradėti nuo nulio, susipažinti su naujais žmonėmis, apskritai keisti kažką. Vidinis balsas jums pastoviai kužda tai, kad reikia kažką keisti, reikia kažką daryti. Jūs einate, vadovaukitės to vidiniu balsu, jisai viduje. Labai svarbu bendrauti su savuoju aš šiuo metu. Ten buvo su angelais bendrauti ir su kūrėju, čia labiau su vidiniu aš, tai yra dialogas su savimi. Kad jūs jau viduje žinote, jūs jau nujaučiate, kas bus ir jau eina ta informacija, kurią turite žinoti. Jūs tai darote, tai irgi žinote, kad jūs jau po truputį keičiatės. Tie dalykai jau keičiasi jūsų gyvenimą. Mažiau mąstykite, nekvaršinkite galvos, siekite savo žvaigždę. Reiškia, jūsų svajonė, jūsų noras pildosi. Galbūt kažką keičiat savo gyvenimą, galbūt, kaip ir sakiau, darbą. Bet tai yra žingsnis galbūt prie tokio darbo, kuris atnešim naudą. Galbūt keičiat gyvenamą vietą, tai galbūt yra tikslas susipažinti su naujais žmonėmis, kažką naujo išmokti, kažkaip pakeisti savo gyvenimo aplinką ir apskritai kažką gyvenime keičiate. Taip pat kvailys gali rodyti kvailus sprendimus, kartais kai kuriems tai atrodo kvaili sprendimai, bet tie sprendimai, tie apsisprendimai, jūs vadovaujatės vidiniu ir tai veikia visą jūsų organizmą ir tai šiek tiek keičiasi. Reiškia, viskas pas jūs keičiasi šiuo metu. O pasitikėjimas, tai su kiekviena diena aš vis labiau pasitikiu savimi. Reiškia, kuo labiau pasitikėsit savimi, savo vidinį balsą, tuo gražesnis jūsų gyvenimas bus. Ir nebijokite daryti, nebijokite jausti ir nebijokite keliauti su kvailiu, nes tie iššūkiai atnešims laimę, džiaugsmą ir nuotykius.
į ekstremalumą. Su jumis buvo Svajonė Taro.